Pirmas konkursas bus susijęs su Venera. Venera yra ta šviesulys, kurį mes žiūrėsim, bandysim teleskopus, fokusuosim, dėliosim nuo pat prietemos, tai yra maždaug nuo pusės 9:09 iki panašiai 11, kai pilnai astronomiškai sutems. Ir pirmasis konkursas bus skirtas, kieno teleskopas geriausiai parodys Venerą. Ne tik teleskopas, bet ir jo savininkas. Tai yra žmonės į mūsų Facebook'o garsios tylos observatoriją edukacijas messengerio šitą visą messengerį siūs žinutę su vardu. Tai yra žmogus pažiūrėjęs per teleskopą, paklaus vardo to rodytojo, kuris rodo per savo teleskopą ir kuris vardas daugiausia surinks, na, bus paminėtas mūsų messengerį, tas žmogus taip pat gaus kuponų. O vėliau, jau kai bus visiška naktis, bus toks pat konkursas su Sūkurio galaktika. Kuris teleskopas ir kuris teleskopo turėtojas parodys geriausiai Sūkurio galaktiką. Tai yra pakankamai lengva, pakankamai šviesi galaktika, ją nesunku surasti ir nesunku rodyti, netgi mažais teleskopiukais jinai yra matoma. Ir ypač šiandien, kaip matau dangus vaiskus, jokio mėnulio, tai tikrai turėtų būti viskas labai gerai. Tai va, ilgiau nebenoriu išsiplėsti, linkiu jums labai gero vakaro.